Lietuvos krepšinio sirgaliai ir jų vedlys Tomas Balaišis pravardė Sėkla jau pasirengę keliauti į Turkiją. Iki pasaulio krepšinio čempionato liko 5 mėnesiai, tačiau paskutiniai kelionės taškai jau beveik sudėlioti. Prie Sėklos prisijungė daugiau nei 80 žmonių. Visi jie ramus dėl lėktuvų, autobusų ir bilietų į čempionato rungtynes. Gali nesukti galvos dėl viešbučių. Sirgalių lyderis Tomas Balaišis pasakoja, kad kelionės organizavimas prasidėjo vos grįžus iš Europos pirmenybių Lenkijoje. Nors tada dar nebuvo aišku, ar Lietuva gaus vardinį kvietimą. Kai sužinojame jau, kad 100% patvirtintas dalykas, tai jau mums beliko tik tai išsiuntinėti visiems, kas nori važiuoti galutinį pasiūlymą ir viskas. Viską mes buvome susiradę. Krepšinio įstruoliams ypač padeda Lietuvos krepšinio federacija, kuri pasirūpina bilietais į visus susitikimus. Parūpina, tai reiškia, mums nereikia ieškotis kažkur, tai ta prasme, bėgioti po kelionių agentus, kurie, o jie mums padeda sutarpininkauti tiesiai už tą pačią kainą nusipirkti, bet mums nereikia, gausim mes ar negausim. Ta prasme, nuolaidų mes jokių negaunam. Už kelionę į Izmirą, kur rinktinė žais grupės rungtynės, ir Stambulą, kur vyks lemiamos rungtynės, vienam sirgaliui teks pakloti po 3666 litus. Sėklai įsitikinęs krepšinio fanams nereikia jokios finansinės paramos. Reikia kurti ten sirgalių organizaciją kažkokią, kuri ten, ta prasme, rinktų paramą ir tvarkytų šitą visą. Aš visados buvau prieš ir esu iki šiol prieš šitą dalyką, kad finansuoti sirgaliams. Išvykas, dėl vienos labai paprastos priežasties, kas yra nemokama, tas yra nebranginama ir tas tampa tokiu jauku visokiem prisitrynėliam, kam tas neįdomu ir taip toliau, jeigu atvirai kalbėti. Kelionės į pasaulio Europos čempionatus olimpinės žaidynės Tomas Balaišis organizuoja 8 metus. Viskas prasidėjo nuo Švedijos, kur Lietuvos krepšinio rinktinė iškovojo aukso medalius. Būtent ten susibūrė grupė bendraminčių kasmet kartu lydinčių krepšininkus į varžybas užsienyje.